Malzinskas. Pats Malzinskas, jo smūgis ir dabar jau. Bando klinčio savo varžovo kaunietis. O jie yra įmušę po du įvarčius. Čia barį baudos aikštelėje. Aštrus perdavimas tolimojo virpsto link. Ten buvo Drasutis. Reikia prisiminti tą momentą ir antrame kelnie, kai Drasutis kone į tuščius vartus nepataikė. Ir tai turbūt buvo minijos galbūt vienas geresnių šansų. Linkai ir galiausiai kamuolys jau ant žemės. Ir šansas yra minijai. Perdavimas į kraštą Drasučiai. Kaip kovoja atviras Drasutis? Ir vienas, atrodo, kad tai paskutinė ir galbūt geresnių šansų šiandien nebuvo. Puelio vėl grįžta atgal kamuolys. Deividas Malzinskas pervedimas, bandymas pervesti kamuolį. Taip visai neblogai gavosi. Neatrodė, kad... praleidžia su kamuliu. Savo ruoštų Alitaus komandai atsiveria erdvės štai tokiam kontratakom, kuriuose ir mena. Turi labai daugiau. Nepaisant to, kad daug kovingų momentų ir nesukūrė. Labiausiai prisiminus dar galima prisiminti tą Montemo Kutunovičiaus smūgį, o dabar jau